Sveiki visi susirinkę, labai smagu, kad jūsų tiek daug. Šiandieną pakviečiau jūs pasiklausyti paskaitos, kaip uždirbama iš idėjų. Tai mūsų paskaitos gairės būtų tokios, kad apskritai suprasti, kas yra idėjos, kodėl mūsų universitete yra ypatingas santykis su naujom ir inovatyviom idėjom, kodėl mūsų universiteto, kuris buvo pavadintas Kazimiero Simonavičiaus universitetu, kaip ateities universiteto vizija, būtent yra tokia, kas jie tokią suformuoja. Ir aptarsim keletą atvejų iš pasaulio istorijos, pasaulio kūrybos istorijos, kūrybinių industrijų istorijos, netolimos istorijos, tiesiog praeito dešimtmečio. Ir pasikalbėsim apie kelias studijų programas, kas visa tai, visa ši visuma mūsų aptarta, tiesiog padės atsakyti į klausimą, tai visgi kaip uždirbama iš tų idėjų. Koks kūrybos ekonomikos fenomeno principas suformuoja tą mūsų siekiamą uždarbį ir koks jisai gali būti. Tai labai trumpai norėčiau pristatyti jums Kazimierą Simonavičių, nes kaip skaitėte programoje, atvykote į Kazimiero Simonavičiaus universiteto paskaitą. Ir jūsų istorijos vadovėlėje 11 klasės yra labai trumpas toks pusė puslapio aprašyta ši Lietuvos didžiosios kunigaikštystės iškili asmenybė ir labai mažai apie tai kalba Lietuvos istorija. Kur kas daugiau apie Kazimierą Simonavičių užsimena Lenkijos istorikai ir Baltarusijos istorikai. Nors iš tikrųjų Kazimieras Simonavičius, žinoma, būdamas bajoru, jisai ir kalbėjo ir lenkiškai, rašė lotyniškai, tačiau jis yra kilęs iš Raseinių. Universitetas šiuo pavadinimu, Kazimiero Simonavičiaus vardu, buvo pavadintas 2012 metų sausį, kuomet universiteto valdymą perėmė nauja vadovybė ir buvo padarytas universiteto politinis sprendimas plėsti socialinių mokslų barą. Ir šiuo metu universitete yra siūlomos studijų programos vadybos, ekonomikos, sociologijos, komunikacijos ir kitų socialinių mokslų kryptise. Ir lygiai taip pat yra vykdomi moksliniai tyrimai būtent šiose kryptise. Tai Kazimiero Simonavičiaus universitetas yra ateities universitetas ir mes labai drąsiai tai skanduojame ir pabrėžiame, nes brėžiame ne tik ryšį su savo praeitimi, su Kazimiero Simonavičiaus asmenybe, bet formuojame tokį 21 amžiaus siekinį, kad būtų visgi įgyvendinta tikroji universiteto misija, kad absolventai ir mokslininkai dirbantis šiame universitete ne tik suprastų šiuolaikinius pokyčius, bet juos gebėtų perteikti jaunajai kartai, jauniesiems kolegoms. Dėl to mes retai vadiname studentus studentais, mes juos vadiname jaunaisiais kolegomis. Ir stengiamės, kad tos unikalios ir inovatyvios studijų programos suformuotų aukšto lygio kompetencijas, kad absolventai, jaunieji kolegos tikrai gebėtų suprasti ir valdyti šiuolaikinius pokyčius, kurie vyksta tiek socialinių mokslų aplinkoje, tiek realiame gyvenime. Tai pat vienas iš universiteto principų yra neatsieti mokslo ir studijų programų nuo gyvenimo, nes būtent kūrybos visuomenės ir ekonomikos institute, kur yra vykdomos 5 studijų programos, apie jas pakalbėsime truputėlį vėliau. Tai vat, vienas iš tų principų, ką noriu pasakyti, kad nebūtų per didelio atotrūkio su gyvenimu, yra, jums yra žinoma gana populiari studijų programa, kūrybinės ir kultūrinės industrijos, ir ne visi galite atsakyti, kas tai yra, bet žinokit, ne visų universitetų dėstytojai ir programų kūrėjai jums taip pat galėtų atsakyti, kas tai yra. Todėl, kad pati sąvoka, pavyzdžiui, kūrybinės ir kultūrinės industrijos į europietišką mąstymą, į amerikietišką mąstymą atkeliavo tik prieš 15 metų. Ir į mūsų šalį, į Lietuvą ir regioną, Latviją, Estiją atkeliavo tik prieš gerus 5 metus. Ir pakrypo visiškai sava eiga, susiformavo savita mokykla, kuri labai atitrūko nuo realaus gyvenimo, nuo verslo poreikių, nuo mokslinių tyrimų, kurie vykdomi vakarų šalyse.
Tai dėl to drąsiai galiu pasakyti, kad mūsų universitete ir Kūrybos visuomenės ir ekonomikos institute mes, jeigu kalbame apie konkretų objektą, tai mes žinome, apie ką kalbame ir ką norime jums to pasakyti. Na ir pereinam prie pradžios į tą atsakymą, kurį suformavo paskaitos tema, tai kaip uždirbama iš idėjų. Tai norint žinoti, kaip uždirbti, reikia žinoti, kokią vertę tu sukuri. Čia yra tokia kaip ir vadybos, ir ekonomikos mokslo klasika. Ir kūrybos produkto vertė, kuri yra labai sunkiai, iš tikrųjų, pamatuojama, apčiuopiama ir nustatoma, visų pirma, skyla į dvi savo prigimtinės savybės. Tai yra fizinė vertė, daiktinė, ir neapčiuopiama, informacinė vertė. Tai fizinė vertė dažniausiai yra paprastas daiktas, pavyzdžiui, kompaktinė plokštelė. Tai ta sąlyginė vertė yra iš tikrųjų labai nedidelė fizinio, reiškia, produkto vertė. O neapčiuopiama informacinė vertė, tai yra tos laikmenos turinys. Tai pavyzdžiui, jeigu kompaktinė plokštelė ar popieriaus lapas yra sąlyginai pigus, tada daiktinė vertė yra sąlyginai pigi, tai ant to popieriaus išspausdinta fotografija, ar ant tos drobės nutapytas paveikslas, ar į kompaktinę plokštelę įrašytas muzikos kūrinys, įgyja kur kas didesnę vertę, kuri daugeliu atveju ženkliai viršyje daiktinės vertės vertę, daiktinio dalyko vertę. Tai pavyzdžiui, kompaktinėje plokštelėje įrašytas Lady Gaga albumas, dabar turbūt jau kompaktinių plokštelių mažai vartojame, bet vis tiek pardavimai pasaulyje dar muša gerus reitingus. Tai kiek tokia plokštelė gali kainuoti? Nu, tarkim, nuo 50 iki 60-70 litų. Tai reiškia, vertė padidėja apie 50 kartų. Bet kas guli už to, reiškia, kas glūdi už tos kūrybos proceso, mes nebematome. Mes pasiėmame pagamintą produktą, įsidedame į savo muzikinį grotuvą ir turime jau paruoštą kūrinį. Tai norėčiau labai trumpai aptarti, kaip susiformuoja ši vertė. Tai kai turime informaciją, kuri yra tam tikri duomenys, koduoti duomenys, ir ta informacija pereina tokį filtrą, kai įgūdžiai yra suderinami su prasme, turiniu, stiliumi, idėja, istorija, koncepcija, dizainu ir mada. Mada, tai čia turime galvoje, angliškas terminas būtų trendais, tam šiuolaikiniam stiliaus koncepcijom, ir mes gauname žinias, gauname jau suformuotą produktą. Tai labai trumpai norėčiau pristatyti žiedų valdovo atvejį. Jums turbūt teko ir skaityti, ir matyti filmą, ir daug girdėti apie Tolkino kūrinį Žiedų valdovas. Ir Tolkinas Žiedų valdovą rašė 17 metų. Tai buvo epinė fantazijos istorija ir buvo rašoma kaip knygos Hobitas tęsinys. Ir Tolkinas norėjo išleisti tą knygą gana greitai po jos jau rankraščio parengimo, bet leidėjai niekaip nesutiko išleisti visos knygos, jie leido dalimis, sąsiuviniais, ir Oksfordo universiteto filologijos profesoriui buvo nemažas smūgis, kad jo tiek metų rašytas veikalas taip sunkiai gali išvysti dienos šviesą. Ir Tolkinas mirė 1973 metais, turbūt net nepagalvojęs, kas po 20 metų ištiks Žiedų valdovą. O Žiedų valdovas tapo kūrybos produkto reinkarnacija, kuri susiformavo į tokius dalykus, kaip knygos trilogija, popierinė versija, ir jos pasaulyje yra parduota daugiausia egzempliorių po Biblijos. Tai reiškia, yra antra pagal populiarumą pasaulyje knyga. Tada pasirodė filmo trilogija, Lord of the Rings, tuomet, kai filmas buvo išties labai populiarus, pasirodė jo pagrindu išleista kompaktinės plokštelės serija, kuri buvo, pardavinėjama visų pirma Didžiojoje Britanijoje, paskui Australijoje ir pasklido po visą pasaulį ir parduota didžiuliai tiražai į garso takelio. Tada gerbėjai sukūrė tokias kaip žaidimų figūrėlės, gal atsimenat iš vaikystės, kai būdavo kareivėliai, tai vat iš Žiedų valdovo buvo sukurtos tokios nedidelės sprindžio dydžio statulėlės, kuriomis
klubuose buvo tiesiog žaidžiama, kovojama, inscenizuojamos tos žiedų valdovo situacijos. Na ir vėliau kūrybos produktas virto į kompiuterinį žaidimą, į stalo žaidimą, į žiedų valdovo energetinį gėrimą ir į Naujoje Zelandijoje siūlomą turistinį maršrutą, kurio kaina yra 16 tūkstančių Australijos dolerių, būtent keliauti tomis vietomis, kur buvo filmuojamas pirmasis žiedų valdovas. Tai kaip manote, ar 73 metais Tolkienas galėjo pagalvoti, kad filmo trilogijos biudžetas pasieks 280 milijonų JAV dolerių, kad bus parduota virš 150 milijonų knygos kopijų ir kad susiburs tolkinistų bendrijos The Tolkien Society visame pasaulyje, beje ši bendrija veikia ir Lietuvoje, ir Latvijoje, ir Lenkijoje, kurioje jie aptarinės Tolkieno knygas, žais vaidmenų žaidimus, rašys fanfiction ir mokinsis Tolkieno sukurtų kalbų. Jeigu teko girdėti, tai Tolkienas kūrė unikalias kalbas, kurias paskui pritaikė savo knygų personažam. Jie kalbėjo tomis kalbomis. Na ir čia tas pavyzdys privestų prie to, kad kūrybiniai įgūdžiai bet kokiu atveju yra lavinami. Istorijoje ir kūrybinių industrijų, kūrybos ekonomikos istorijoje yra atsitiktinumų, bet daugiausia tie atsitiktinumai yra pateikiami kaip tokios gražios fantazijos, kad man pavyko mano kūrybinis verslas ar kūrybos komunikacijos sprendimai, bet iš tiesų dažniausiu atveju yra reikalingi įgūdžiai, reikia daug valios, reikia talento, reikia sėkmės ir visas šitas kompleksas galėtų būti pasiekiamas dviem keliais. Tai pirmas kelias galėtų būti, kad tie įgūdžiai yra lavinami, jie yra išmokstami. Antras kelias, kad jūs turite absoliučiai įgimtą duotą talentą valdyti šiuos įgūdžius ir turite gerą komandą, su kuria galite šiuos įgūdžius įgyvendinti ir įprasminti. Na ir mano manimu, kad kūrybiniai įgūdžiai galėtų lengviausiai būti lavinami pasirinkus būtent tinkamą studijų programą ir šiek tiek norėčiau papasakoti apie būtent kūrybos ekonomikos kaip skėtinės tokios mokslo tyrimo krypties vykdomas komunikacijos krypties mados industrijų, pramogų ir turizmo industrijų, kūrybinių ir kultūrinių industrijų studijų programas. Tai dabar pakalbėsime apie pirmosios pakopos, tai yra bakalauro studijų programas, kurios mūsų universitete nuolatinėse studijose trunka 3,5 metų, ištęstinės trunka 5 metus. Tai pirmoji programa flagmanė, tokia super populiari, gal net kiek per daug populiari, yra kūrybinės ir kultūrinės industrijos. Ir apskritai pati sąvoka nėra tokia jau nauja, kaip minėjau, Europoje susiformavo 97 metais, taigi jau yra apie 15 metų šiai tradicijai. Ir tai nėra mokslo tyrimų kryptis. Kūrybinės ir kultūrinės industrijos yra politinė strategija, nes 97 metais Didžiojoje Britanijoje atėjusi valdžia leiboristų partijai tiesiog buvo padarytas netikėtas atradimas, kad plieno pramonė, kaip žinote, Didžioji Britanija daug metų buvo plieno eksporto lyderė pasaulyje, pradėjo nusileisti kūrybinių ir kultūrinių industrijų, tai yra muzikos, leidybos, žaidimų, kompiuterinių žaidimų, kompiuterinės įrangos kūrimo eksportui. Ir reiškia, susiformavo visiškai netikėta politinė strategija, kai Britai užsibrėžė, kad jie stiprins kūrybinių ir kultūrinių industrijų strategiją, kad stiprins šias kryptis ir susitaikė su tuo, kad ne tik kietieji ištekliai, kaip pavyzdžiui plienas, o ir minkštieji ištekliai, kaip pavyzdžiui muzika, gali kurti šaliai ypatingai didelę pridėtinę vertę ir taip pat ekonominę vertę, tiesioginę ekonominę vertę. Taigi kūrybinės ir kultūrinės industrijos kiekviename universitete ar kiekvienoje mokykloje, kurią seka universitetas, gali būti įvardyjamas skirtingai.
Tačiau mūsų universitete kūrybinės ir kultūrinės industrijos yra siejamos būtent su Europos strateginiu prioritetu, kuriuo yra siekiama konkurencingumo globalizacijos sąlygomis. Tai reiškia, kūrybinės ir kultūrinės industrijos yra, šios studijos suteikia komunikacijos bakalauro laipsnį ir tai reiškia, kad kūrybinių ir kultūrinių industrijų profesionalas, specialistas, jis įgis įgūdžius komunikuoti pasauliui tai, ko pasaulis dar nežino. Juk kažkada kramtomos gumos jums nereikėjo, o šiandien kramtoma guma yra kartais net ir įvaizdžio dalis. Ir yra daug dalykų, apie kuriuos jūsų seneliai net negalvojo, o jums tai yra visiškai normalu. Tai būtent kūrybinių ir kultūrinių industrijų išradimų sėkmė ir yra suformuoti tuos poreikius, aišku, protingus poreikius, nes idėjų mes turime daug ir kartais ne visos idėjos yra prasmingos ir ne visas idėjos yra įgyvendinamos ir net ne visas reiktų įgyvendinti. Tačiau, jeigu turite gerus įgūdžius, kompetencijas, kurios yra išlavinamos šių studijų metu, jeigu turite idėjų, turite polėkį, turite tam tikrų specifinių įgūdžių, pavyzdžiui, mes nereikalavome, kad stojantieji turėtų, pavyzdžiui, mokėtų gražiai dainuoti ar puikiai tapyti, bet jeigu tokių įgūdžių turite, žinoma, jie jums tikrai pravers. Bet visa esmė šitų specialistų yra, kad, kaip minėjau, jūs turite išmokti, gebėti, moderniai komunikuoti tas pasaulyje esančias naujoves, kurios yra aktualios tiek kuriant šalies pridėtinę vertę, tiek Europos, tiek jūsų pačių ir tiek viso pasaulio. Taigi šios studijų programos tikslas yra rengti aukštos kvalifikacijos kūrybinių ir kultūrinių industrijų specialistus, kurie turėtų į visuomenės poreikius orientuotą pasaulėžiūrą ir profesinį mąstymą. Ir dažnai paklausima, kokios yra karjeros perspektyvos, ką veikia kūrybinių ir kultūrinių industrijų specialistai. Taigi jie daugiausia šiuo metu yra įdarbinami nusistovėjusiose dizaino, leidybos, kompiuterinių žaidimų, mados, kino, scenos, menų, žaislų, architektūros, amatų, muzikos, televizijos ir radijo bei kitose industrijose. Taip pat šie specialistai reikalingi naujomis formomis iškylančiose naujųjų medijų, socialinių tinklų, virtualių verslų, interaktyvių aplikacijų, skaitmeninio turinio gamybos industrijose. Taip kad matot, tas įsidarbinimo ar karjeros perspektyvų laukas yra tikrai pakankamai platus, bet tuo pačiu pakankamai siauras, kad jūs baigę kitos skripties ar srities studijas, visgi kompetentingai šių darbų atlikti negalėtumėte. Na ir studijuojami dalykai, tai norėčiau trumpai pasakyti tiek, kad šis sąrašas susideda iš trijų pagrindinių tokių elementų. Tai pirmasis yra, kad studijuojant universitete turite įgyti bendrųjų kompetencijų. Tai reiškia, jūsų užsienio kalbos žinios, filosofijos, logikos žinios turi būti tokio lygio, kad jūs galėtumėte su pasididžiavimu nešioti universitetinį, aukštojo universitetinio išsilavinimo diplomą. Antrasis blokas yra komunikacijos studijos, kadangi jūs įgyjate komunikacijos bakalauro laipsnį, taigi turite išklausyti tam tikrą fundamentalių komunikacijos žinių kursą. Ir trečiasis studijų blokas, studijuojamų dalykų blokas, yra susijęs su konkrečiomis specifinėmis kūrybinių ir kultūrinių industrijų formomis, sritimis, kaip pavyzdžiui, mados industrija, scenos menai ar muzikos industrija, prodiusavimas. Tai reiškia, kad visų studijų metu jūs palaipsniui nuo pat pirmojo kurso įgyjate plačiųjų žinių apie kiekvieną sritį kūrybinių ir kultūrinių industrijų. Na ir paskui galite paskutiniais metais arba magistrantūros studijos specializuotis jau į tai, kas jums yra artimiausia, priimtiniausia ar tiesiog taip gyvenime susiklosto. Pramogų ir turizmo industrijos trunka 3,5 arba 5 metus. Ir yra suteikiamas komunikacijos bakalauro kvalifikacinis laipsnis. Tai šios programos ypatumas yra socialiniai partneriai, kurie aktyviai prisidėjo prie programos kūrimo koncepcijos ir prisidės prie jos įgyvendinimo. Tai pirmasis partneris, kuris atstovauja
pramogų specializacijai. Tai jis yra menų fabrikas Loftas, turbūt ne vienam jūsų girdėtas. Tai yra unikalus darinys po savo stogu, talpinantis tiek meno, tiek muzikos, tiek net kartais alternatyvaus sporto renginius. Ir Lofto įkūrėjai yra Živilė ir Viktoras Diavaros. Ir jie labai mielai lauktų įdomių pasiūlymų, įdomių ar unikalių sprendimų, dirbant su būtent jaunaisiais kolegomis, su pirmo, antro kurso studentais, nes menų fabrikas yra apskritai toksai konceptas, kuris atkeliavęs daugiausiai yra iš Vokietijos, Berlyne yra labai daug menų fabrikų, taip pat Londone. Tai turi visą laiką virti visą koncepciją šviežiame tokiame žaidime, šviežiose idėjose. Ir iš tikrųjų, jeigu menų fabrike dirba tik tie patys žmonės ir daro tik tuos pačius dalykus, tai tampa nebeįdomu, tampa rutina. Taigi būtų puiki patirtis jau nuo pat pirmo kurso įsidarbinti į menų fabriko, įsikinkyti į tą rutiną ir ieškoti unikalių, įdomių pramogų, nežinau, kaip čia pasakyti, pasiūlymų ar sprendimų, reikia pasiūlymų visuomeniai. Ir iš tikrųjų menų fabrikas Loftas yra tarptautinis darinys, jie daug dirba su tarptautiniais atlikėjais, tai tikrai ta įgyta praktika būtų labai naudinga, jeigu apskritai domina tokia studijų kryptis. Na ir antrasis socialinis partneris, tai būtų turizmo specializacijos partneris, yra japoniška koncepcija grindžiamas apie bilietų rezervavimo klubas Tagu. Tai Tagu principas yra tam tikros bendruomenės sukūrimas ir veikia skaiskenerio principu ir ta bendruomenė dalinasi, šėrinasi, jeigu galim sakyti taip, tam tikrą informaciją būtent apie keliones. Tai yra unikalus projektas Lietuvoje, Azijoje jis jau yra gana paplitęs ir būtent ta japoniška koncepcija, kuri padėjo suformuoti naujai atsiradusi šitą prekės ženklą, būtų labai irgi džiugiai nusiteikusi jaunųjų kolegų atžvilgių, kurie norėtų prisidėti prie šios koncepcijos plėtojimo ateityje. Bet tai yra tik pavyzdžiai, tie praktiniai pavyzdžiai, ko tikisi socialiniai partneriai, kurie prisidėjo prie programos kūrimo. O iš tikrųjų programos tikslas yra rengti pramogų ir turizmo industrijų specialistus, kurie gebėtų suprasti kūrybos ekonomikos formuojamus pramogų ir turizmo veiklos modelius. Ir šie modeliai šiuolaikiniame pasaulyje yra labai pakitę, kalbant, jeigu lygintumėm, kas buvo prieš 10 metų, tai programa yra tikrai inovatyvi, su progresyviu požiūriu į šiuolaikinės pramogų ir turizmo koncepcijas. Tai jeigu jaučiate, kad jūsų įgūdžiai galėtų formuotis būtent šioje kryptyje, tai daugiau informacijos galite susirasti kaip ir apie kitas programas ksu.lt. Na ir studijuojami dalykai, tai lygiai taip pat sudaryti iš trijų loginių blokų, kaip minėjau jau prie kitos programos, tai studijuojate bendrosios pasaulėžiūros bendrą pasaulėžiūrą lavinančius dalykus, tada komunikacijos dalykus ir tada specializuojatės į turizmo arba į pramogų specifinius dalykus. Na ir viena iš naujausių mūsų studijų programų, tai yra mados industrija. Čia yra studijuojant įgyjamas taip pat komunikacijos bakalauro kvalifikacinis laipsnis. Ir programos ypatumas yra toks, kad čia yra kalbama apie madą, ne kaip apie meno sritį, bet kaip apie gebėjimą kokybiškai integruoti mados industrijos veiksmus, vadybą, menus, pokyčius. Tai pavyzdžiui, jeigu šiandien jūs atvykstate į mados pristatymą, tai jūs turbūt suprantate, kad kūrėjas, pats dizaineris, jisai nesiuva suknelių, jisai nevaikšto podiumų, jis pats nekala podiumų, jis pats nereguliuoja apšvietimo, jis pats nepardavinėja bilietų.
ir taip toliau. Tai reiškia, visas mados pristatymas, sakykime, mados industrija yra labai glaudžiai susijusi su madų festivaliais, madų pristatymais. Ir mada, kaip žinote, gyvena visada pusę metų arba metus į priekį. Tai vat šiandien yra pavasaris, o jau pristatinėjamos yra Paryžiuje rudens kolekcijos. Tai būtent kaip išmokti gerai bandyti, kaip suprasti mados industrijos ypatumus ir mokamos šioje programoje. Taigi nėra reikalaujami įgūdžiai piešti arba būti modeliu ar manekenu. Čia yra kalbama apie komunikacinius įgūdžius, kurie yra įgyjami būtent mados industrijos srityje. Ir šios programos ypatumai yra tokie, kad programos vienas iš kūrėjų, programos vadovas yra daktaras Eugenijus Kerstonas, kuris yra išleidęs kelias monografijas būtent plačiosios mados srityje, daugiau kalbant apie namų interjerus. Ir jis yra prancūziškos gyvensenos kultūros žinovas, labai įdomus ir charizmatiškas dėstytojas, pranešėjas, pašnekovas, kuris kuruos šią studijų programą jau nuo pat pirmojo semestro. Mados industrijos globėja yra mados namų dizainerė Daiva Urbonavičiūtė. Tai ji, jeigu teko susidurti su jos autoriniais kūriniais, pasižymė tik jai būdingų originalių stiliumi, ir kuris atsispindi jos kūrimose kolekcijose, formuojant stilių bei interjero dizainą. Tai Daiva Urbonavičiūtė yra ne tik tai kostiumų kūrėja, ji užsiima ir interjero dizainu. Ir Daiva taip pat prisijungia prie programos plėtojimo, prie kūrybinių veiklų jau nuo pat pirmojo studijų semestro. Viena iš programos kūrimo konsultančių yra vizituojanti dėstytoja iš Kalifornijos, tai Vaiva Tučkuvinė, kuri turi per 20 metų modelio trenerystės tarptautinių mados renginių prodiusavimo patirties. Ir Vaiva mielai pasidalins savo patirtimis su Lietuvos studentais. Tokios praktikos ji dar nėra turėjusi, nes jau daug metų gyvena Jungtinėse Amerikos valstijose. Į paskutinę mados programos kūrimo konsultantė ir vizituojantį dėstytoją yra iš Londono lietuvė Gabija Dublytė. Tai ji turi praktinės patirties dirbant su tarptautiniais didelės apimties mados projektais. Ir taip pat Gabija yra garsaus mados žurnalo Le Ficelle žurnalistė. Taigi, kaip matot, tas madų industrijos madų programos visas krepšys su dėstytojais, su globėjais, konsultantais yra tikrai labai turtingas ir tokios studijų programos nėra siūloma nei Lietuvoje, nei aplinkinėse šalyse. Na ir paskutinė pirmosios pakopos bakalauro studijų programa, kurią norėčiau trumpai aptarti, tai būtų verslo sociologija. Ir šios studijos suteikia sociologijos bakalaurą, bei trunka 3,5 arba 5 metus. Tai verslo sociologija dažnai klausia, kuo skiriasi nuo sociologijos. Tai iš tikrųjų įgyjamas sociologijos bakalauro laipsnis, tai iš esmės kaip ir nesiskiria. Tačiau jos santykis su verslu yra ypatingas, todėl kad programos studijų tikslas yra parengti būtent verslo sociologus. Ir tokių specialistų Lietuvoje labai trūksta. Ir tikrai nebejojame ir pasitarę su tam tikrai socialiniais partneriais, kurie padėjo ištirti mūsų darbo rinką, darbo rinkos aplinką. Jie teigia, kad tokių specialistų nei Lietuvoje, nei Latvijoje, nei Estijoje rengiama nėra ir iš tikrųjų jie turėtų geras karjeros ir darbo perspektyvas, dirbant būtent su verslu. Na ir dabar porą žodžių apie antrosios pakopos, tai yra magistratūros studijų programas. Tai pirmoji programa, kurioje suteikiamas yra ekonomikos magistro laipsnis, yra kūrybos ekonomika. Ir studijos trunka 1,5 arba 2 metus, žiūrint kokią formą pasirenkate. Ir programos tikslas yra išugdyti tokius specialistus, kurie gebėtų integraliai suprasti kūrybos visuomenės procesus.
Tai reiškia, kai jau kalbame apie kūrybos ekonomiką, kalbame apie skėtinę mokslinių tyrimų struktūrą, kurios suteikiamos kompetencijos padėtų ekonomiškai realizuoti, modeliuoti ir vykdyti kūrybos ekonomikos mikro ir makro ekonomikos tyrimus, taip pat efektyviai spręsti šiuolaikinės ekonomikos uždavinius. Tai kūrybos ekonomika yra naujosios ekonomikos rūšis, tai jeigu tradicinė ekonomika yra grindžiama fiziniu kapitalu, tai kūrybos ekonomika yra grindžiama idėjų kapitalu. Ir antrosios pakopos studijų programa yra integruota kūrybos komunikacija, kur yra suteikiamas komunikacijos magistro laipsnis, studijos trunka 1.5 arba 2 metus. Ir šios programos ypatumas yra toks, kad galima turėti kūrybos vienetą, galima išmanyti komunikaciją ir galima turėti daug komunikacinių elementų, kurie nedera vieni su kitais. Ir rezultatas tokiu atveju galėtų būti netgi ir neigiamas, o ne teigiamas. Tai reiškia gebėjimas kokybiškai integruoti ir tarpusavyje supinti komunikacinius elementus, turint tam tikras analitinės mokslinių įžvalgų kompetencijas ir suformuotų sėkmingai integruotos komunikacijos būvį, kuris kurtų tiek pridėtinę vertę verslui, tiek viešajam sektoriui, tiek moksliniams tyrimams. Na ir pabaigai norėčiau aptarti, nuo ko pradėjome, kaip visgi uždirbama ekonominių požiūrių iš idėjų. Taigi, kūrybos ekonomika, kaip jau minėjau, yra ta skėtinė struktūra, kuri labiausiai yra išplėtota amerikiečių mokslininko Johno Hopkinso, kuris teigia, kad didžiausio išradingumo reikia nedauginant idėjas, o kuriant pridėtinę jų vertę, kuria jos apauga tam tikroje socialinėje aplinkoje. Tai va šita tezė padėtų turbūt suvokti jums tai, kad jūs vienas laukia ne karys, kad iš tikrųjų norint įgyvendinti tam tikras kūrybinės idėjas ar inovatyves idėjas, ar jums reikia kritikos ar pagalbos ar papildymo jūsų idėjoms, jums būtinai yra tam tikra socialinė aplinka, kuri tiek padėtų įgyvendinti, tiek padėtų vartoti tai. Na ir profesorius Hopkinsas akcentuoja, kad kūrybingumo aspektai profesionalo akimis turi būti vertinami kompleksiškai, apimant tokias sritis kaip ekspertiškas žvilgsnis į pačią kūrybos ekonomiką, integralumą su kitomis naujosios ekonomikos rūšimis, tradicinėmis industrijomis, intelektinės nuosavybės, autorių teisės, prekės ženklų, kūrybingumo vadybos, kūrybininkų užimtumo, kūrybingumo ir technologijų santykio, socialinio kapitalo ir socialinės aplinkos išmanimos. Tai kokioj studijų programoje mes studijuotumėte ar kokių studijų įgūdžių siektumėte, apie tai, ką mes kalbėjome anksčiau, bet kokiu atveju jums yra keliami gana aukšti reikalavimai, kad jūs turite išmanyti ne tik tą mokslinį pagrindą, studijų pagrindą, bet ir praktinį įgyvendinimo kūrybos ekonomikos veiklų įgyvendinimo pagrindą. Na ir kaip matote šitame, tokiam kaip radiacijos ženkle, tai kūrybos ekonomika yra susijęjama su ekonomikos teorijomis, praktinėmis ekonomikos disciplinomis ir metodologijomis, ir kurios perdengia į tą praktinį ratą įeina ir persidengia su verslu ir vadybo, technologijomis ir remiančiomis industrijomis. Na ir trumpai atsakant į klausimą visgi, kam reikalingos tos idėjos ir kas iš to, tai norėčiau tam tikrą statistiką pagrįsti, kad idėjas Europoje įdarbina anot Europos komisijos inicijuoto ir Uppsala universiteto atlikto tyrimo, kad įdarbina maždaug 6,5 milijonų asmenų Europoje ir ekonominis augimas buvo 10 metais 12,3 procento didesnis nei kitų sektorių. Kūrybos ekonomikos potencialo suburiantis regionai yra pirmaujantis ES šalyse narise. Lietuva minima kaip viena iš gausiausiai darbo vietų kūrybos ekonomikos sektoriui suteikianti šalis ir užima 2 vietą pagal įdarbinimo rodiklį po Austrijos.
Na ir Europos komisijos rekomendacijose yra teigiama, kad kūrybos ekonomikos sektoriai apima dinamiškas inovatyves veiklas ir sudaro 2,6% ES bendrojo vidaus produkto. Taigi per pastaruosius 5 metus sukūrė 2x daugiau darbo vietų nei kiti ūkio sektoriai. Ir Jungtinė karalystė, kuri yra pirmaujanti kūrybos ekonomikos ir kūrybinių ir kultūrinių industrijų pasireiškime praktikoje, tai šių sektorių eksportas 2010 metais siekė 10,6%. Kaip žinote, tai pasaulio ekonomikai buvo itin sunkus metai po 2008 metų pasaulinės ekonominės krizės. Ir visgi šiame sektorėje, vat vien Didžiojoje Britanijoje, veikia per 106 000 verslų. Ir rinkos augimas ekonominio nuosmukio laikotarpiu buvo teigiamas 1,2%, kai daugelis kitų verslų tiesiog buvo arba priversti stabdyti savo veiklą, arba bankrutavo, arba veikia su neigiamais rodikliais. Tai labai ačiū uždėmesį, jeigu turite klausimų, aš jų labai laukiu. O jeigu šiandien nesugalvojate, ar pamiršote, ar nedrįstate, tai visada galite parašyti man elektroninį laišką. Mano vardas Rasa Levinskaitė, jau matėte pirmosiose skaidrėse, tai tiesiog Google paieškokit Rasa Levinskaitė ir galite skambinti, rašyti. Ir aš tikrai per dieną sakau labai daug laiškų studentam ir moksleiviam. Tai kviečiu į šitą atsakymų būrį prisijungti ir jūs. Ir taip pat galite pakviesti mane draugauti Facebook'e, tai tada būsite visada informuoti apie mūsų instituto ir universiteto organizuojamus renginius. Tai tiek šiam kartui, ačiū už kantrybę ir tikiuosi pasimatysim rudenį.